Sakei, kad laimėjimas tau buvo netikėtas. Ar tai reiškia, kad manei, jog Miss Lietuva taps kita mergina? Na, galbūt aš nebuvau prieš konkursą viena, sakykime, iš favoričių, ar ne? Tai nusiteikiau ir pasidaviau daugumos nuomonei. Skaitytoja Živilė klausia, grožio konkursuose būna daug intrigų. Ar jūs pajutote jas? Ar buvo pavydo, pagiežos, apkalbų? Prieš konkursą tai tikrai tokių dalykų nebuvo ir galiu tai tikrai patvirtinti, kad nieko panašaus nebuvo. O po konkurso tai aš girdėjau įvairių nuogirdų, tik nežinau, kiek tame yra tiesos, tai negaliu taip konkrečiai atsakyti, bet prieš konkursą ir konkurso metu tai tikrai, kad aš nepajaučiau kažkokių labai didelių intrigų ar kitokių tokių dalykų. Susidraugavote su konkurso dalyvėmis, ar jūsų bendravimas nepasikeitė paskelbus konkurso rezultatus? Buvome po konkurso susitikusios kelis kartus su mergaitėm, nes dabar aš neįtin daug laiko turiu bendrauti, nes konkursas labai greitai vyks pasaulinis, tai to laiko laisvo susitikti aš nelabai turiu. Bet santykiai bendravimas, tai gal šiek tiek pasikeitė su kai kuriomis merginomis, bet su didžiaja dauguma, tai tikrai kad ne. Tarptautinėme konkurse turėsite reprezentuoti Lietuvą. Išvardinkite tris dalykus geriausiai atspindinčius lietuvių tradicijas, klausia Gabija. Tris dalykus. Galbūt galėčiau paminėti lietuvių išlikusias sutartinės, nes, kaip žinoma, jos yra vienintelės tokios pasaulyje ir unikalios. Tai tas dalykas išlikęs iš senovės yra. Po to, galbūt, kas galėtų reprezentuoti šį kraštą, gintaras, ar ne, ir galbūt įvairūs tautodailės dalykai. Dailė lietuvių senoji, jeigu taip tris konkrečiai išvardinti, nors manau, kad galima būtų ir daugiau tų dalykų reikia atrasti įdomių. Aistė iš Vilniaus klausia, ar laikai save gražia, kas tau yra grožis, tik fizinis ar kažkas daugiau? Na, negaliu sakyti, ar aš esu graži ar negraži, tai yra kiekvieno žmogaus subjektyvi nuomonė, ar ne, nes o kaip aš turėčiau galvoti, ar aš esu graži, tai aš manau, kad taip, ar ne, nes nebūtų to pasitikėjimo savim, jeigu tu manytum, kad tu esi negraži ir nesimpatiška ar panašiai, tai toks vidinis nusiteikimas jisai visuomet turi būti. Ne tai, kad tu manai, kad tu esi jau čia pati gražiausia, bet nereikia niekuomet savęs nuvertinti, aš jau to pati puikiai įsitikinau. O grožis man yra ne tik išorinis grožis, bet taip pat ir vidinis grožis, nes, kaip jau ir minėjau anksčiau, duodama interviu, kad labai pasimatė stipriai ir su projekto dalyvėmis, su mergaitėmis visom, kai aš mačiau internete, televizijoje, jos man atrodė vienaip, kai, nu, va, tik tai matai, ar ne, ekrane, o kaip pabendrauji, tas požiūris radikaliai pasikeičia kartais. Kas jums yra gyvenime laimė? Meilė, karjera, pinigai ar kas nors kita? Meilė, karjera, pinigai ar kažkas kita? Laimė. Laimė visų pirma yra tada, kai tu jautiesi laiminga. O ta laimė gali įtakoti ir artimi žmonės. Ir mylimi žmonės, meilė, šiltas jausmas, o pinigai, kaip galėčiau pasakyti, daiktas įgyvendinti, kuris padeda įgyvendinti, ar ne, kažkokius norus užgaidas. Skaitytojas Danielius iš Vilniaus. Sveika Vaida, kokios vyriškos savybės jūs labiausiai žavi? Ar turite vyro idealą? Vyro idealą tai neturiu, bet labiausiai žavi galbūt geras jumoro jausmas, supratingumas, nuoširdumas ir paprastumas. Ir tikrai, kad nebūtų vyriškis tokio būdo kaip panelė, ne, kad jam nereikėtų ištiskai stovėti prie veidrodžio, dabintis ir poštis prieš kažką. Skaitytoja Dovilė klausia. Norėčiau paklausti naujosios misės, ką jį mano apie daug kalbų sulaukusi dirbtinio apvaisinimo įstatymą, embrionų šaldymą. Manau, teigiamai, sakykime, manau apie šį įstatymą, nes suprantu, kad gyvenime tikriausiai yra labai skaudu turėti tokių problemų žmonėms, ar ne, kurie
nu, kur iškyla gyvenime tokios problemos. Tai manau, kad šis įstatymas yra naudingas ir palankus daugeliu šeimų. Ar yra moterų, kurioms ko nors pavydite? Ne, visuomet gyvenime imties ir žiūriu, kas man po kojomis ir ką man reikia nuveikti.